mooi. Twee kinderen zijn de mannen waar ze. Die al denk ik, nou heet hem Hunger Games. En dat is mijn zoon. Ah, laat die hebben. Hé, man, check. Jura, loopt hem. Loopt hem, ben je. Het is je oorwas, je kat. En mij is niet van leven. Nou, dat is je, galbūt. Hé, dat. Wat je galim, kirst medžius, viską, ne? Wat eina medžius, kirsim pasidarysim. Kokį kardą pasidarysim? Ne akmeninį geležinį, kokį kardą susirasim. Negalim daužyti žemės ir medienos, galim tik lapus ir grybus daužyti. Ne? O jeigu vyru, galim? Negalim. Žiūrėk, jeigu padėti bloką ir dirbti. Rekrutėsim. Einam, tik susimuš. Viskas. Ha! Nereikia to. Aš įkelsiu šitą. Bet bėgim, matau kažkokį su baltu. Jeigu mes laimėsim, aš įkelsiu šitą. Aš matau vieną. Bet aš šitą neįkelsiu, jeigu aš pralošiu. Aš esu dislaikinu. Tai jau čia kirto medį. Aš matau vieną. Barbarianus tam. Su mediniu kardu. Ne, pairo. Pairo. What the? Užsipušiau, va. Lemba. Vėl. Nustumai. Mano žiūri stiprus. Jūs abudu lygot. A, laimėjau! Taip tai nužudėjai? Aš nužudėjau, aš ėjau po vandenį, jis bandė kovot viršų ir aš jį nužudėjau. Nu tai čia viskas kaip mes laimėjom, Hunger Games tai aš laimėjau. Kažkaip. Viso.